Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas. Punioje buvo surinktas baigiamasis šios Lietuvos mažosios kultūros sostinės metų renginys, kuriame buvo iškilmingai padėkota visiems prie šio projekto įgyvendinimo prisidėjusiems žmonėms bei palinkėtojams niekada nepristikti jėgų garsinant šį unikalų kraštą. Šiame renginyje už ilgametį darbą buvo apdovanotos ir kultūros darbuotojos. Tai Butrimonių filialo administratorė Laima Kalinauskinė, Alvis filialo administratorė Ramunė Miškauskinė ir Krokalaukio bibliotekos vyresnioji bibliotekininkė Jolita Vaičiulienė. O netrukus gausiai susirinkusius svečius nudžiugino įspūdingas koncertas ir baleto pasirodymas. Nubėgę metai nusinešė ne tik gražius renginius, geras nuotaikas, jausmus, bet dar vienus metus nusinešė. Palikom kiekvienas tam tikrą pėdsaką šitais metais, 17 metais, ne tik Punioje, bet ir pas savęs, kiekvienas savo kaime, savo bendruomenėse, savo šeimose. Bet čia šiandien Punioje dar kartą būkim tokie gražus ir laimingi ir vieni kitiems reikalingi. Tai su didelėm šventėm, su didžiausiais linkėjimais iš visos širdies. Ačiū Jums. Savo indėlį įnešė Punios seniūnijos bendruomenės, Alytaus rajono vietos veiklos grupė, Nemuno kilpų regioninis parkas. Pusės aš gal net nesigailiu, kad bėga metai, nes žmogus gali būti geresnis, švaresnis vidumi, nes daugiau atsiranda supratimo, yra galimybė ištiesti ranką kitam žmogui, o tai labai svarbu kaiminystėje, bendruomenėje. Ne kiekvienam miesteliui ar miestui lemta turėti piliakalnį ir legendas. Jūs esate didžiausi laimėtojai. Nuoširdžiai Jums dėkoju Lietuvos Respublikos kultūros komiteto vardu, pirmininko Ramūno Karbauskio vardu, Vidai Vrubliauskienei, kuri pasiėmė šį darbą, apsiėmė, kad ateitų į Punią sostinės statusas iš Naisių. Nuoširdžiai Jums dėkoju. Palaikykite šią gerumo iniciatyvą ir prisidėkite prie kilnaus tikslo.
Neveltui sakoma, kad didžiausia laimė atitenka duodantiems. Kiekvienas žmogus, manau, yra patenkintas ir kiekvienam malonu, kai būna įvertintas. Šiandien labai dėkoju Alytaus rajono savivaldybės administracijai už mano darbo įvertinimą, kurį jau vykdau 23 metus. Šiemet 23 metai, kai dirbu kultūroje ir labai dėkinga už tai. Ar vis dar Alovėje reikalinga jūsų kultūrinė veikla? Kaip žmonės vertina ją? Ateina į renginius? Manau, kad tikrai reikalinga, nes vien tik tai televizorius, kompiuteris irgi atsibosta. O į renginius, į didžiuosius mūsų renginius tikrai dėkinga žmonėm, kad labai gausiai susirenka. Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas.